Sveiki, draugai. Šiandien mes kalbėsim apie filosofiją. Kam tai yra įdomu, tas sužinos kažko tai naujo, nes aš kalbėsiu apie tai, kuris daugiau nieko neišgirsite. Kam filosofija neįdomi, tam tikriausiai bus galbūt čia ir liūdna, bet galit palisėti nuo Mariukaus video, kuris belenkaip gerai varo politiką, vos nekas savote po kelis rolikus. Va, tai aš čia biškį filosofijos dabar pavarysiu. Mes kalbėsim apie dialektinį materializmą ir Overtono langus, čia neseniai irgi kildavo ta tema. Reiškia, aplamai tas bairis Overtono langais, jis atrodo labai beprastai išorės. Jeigu žiūrint, mes turim problemą. Reikia žmonėms kovot, bet vienas žmogus nieko padaryti negali, sėdė kaip balvonas, o gali padaryti masę. Ir taip, po truputį mąstant, mes prieinam prie tokios paprastos liūdnos išvados, kad kol nebus visiška žopa, nieko tu ir nepadarysi, nes tik tada žmonės jie kažkaip susijungs kartu ir kažką sugebės. Ir šitą dalyką, kaip tai būtų neliūdna ir keista, ir pats marksizmas, ir dialektinis materializmas, kuris šiuolaikinis yra labai stipriai pastiprina, nes jis aiškina, kad žmogų sudaro aplinka. Ir jeigu mes norim pakeisti žmogų, mes norim pakeisti aplinką. Tai gaunasi labai tada logiškai, kad kai bus visiška žopa, tai ir bus aplinkos pakeitimas. Ir tas pats būdas, tada sako marksistas, davai tada reikia čia ne aplinką, kad būtų žopa, yra kitas būdas, profesinės sąjungos kurti, jungtis į politinės partijas, tai irgi aplinkos keitimas, bet žmonės kažkaip nieko nenori po vieną daryti, ir gaunasi toks biški durnas dalykas. Lygtais tu kaip marksistas kalbi apie Overtono langus, kad reikia viską daryti, o iš kitos pusės tu pats teigi, kad viską keičia aplinką ir tu tada sakai, tai čia tokia yra dialektika. Tai ką čia tokia per dialektiką mes šiandien ir aiškinsimės. Visų pirma, aš noriu pasakyti, kad aš nepritariu tam, ką aš dabar pasakiau, kadangi pačiame marksizme, dialektinėme materializme yra kaip ir dvi stovyklos. Tos stovyklos, jos labai skiriasi, atsakant į klausimą, kaip žmogus iš realiai kažką tai gali padaryti. Viena iš jų teigia, tai aš dabar pasakiau. Ir tai realiai išplaukia iš pačio marksizmo ir dialektinio materializmo. Mes keičiame aplinką. Kodėl taip atsiranda? Marksizmas teigia, kad yra pagrindinis filosofijos klausimas. Kas yra pirminė materija arba idėja? Ir marksistas pasako, kad pirminė yra materija, o iš tos materijos paskui atsiranda tokia materijos forma, kuri atspindi materiją, iš jos jau atsiranda žmogus ir ta žmogus, jis padarant įrankius, per tos įrankius, per kultūrą pats save kaip ir po truputį sureguliuoja. Gausi toks labai ilgas ištisas procesas, kuriame po truputį kažkas tai keičiasi. Ir kai tu kalbi apie Overtono langus, tai jie pasako, kad tie Overtono langai tie yra tie mažieji pakeitimai, bet jie žiūri į tos pakeitimus kaip į istorinio tokio ilgo metinio proceso dalykus, dalelės. Dabar kitas požiūris, jis sako, kad kiekvienas žmogus, kadangi jis yra laisvas, jis turi sąmonę, tai jis pats tos pasirinkimus ir daro. Ir jeigu tu taip kalbėsi, tave prieškis prie idealistų, nes tu sakysi, kad vis dėlto pirmiausia yra kažkokia tai žmogaus sąmonė, kurį sako, kad nedirbsiu už 1 eurą viršvalandį, dirbsiu už 10. Bet ir tai yra kita stovykla, kuri bando sakyti, kad jie irgi, aš čia priklausau, kad mes irgi dialektiniai materialistai, mes tik tai kitaip biškai žiūrime jų problemą, bet toks normalus, klasikinis marksistas pasakys, kad ne, tai irgi vis tiek yra idealizmas. Jis sakys, kad mes bandome maskuotis, mes esame materialistai, bet jeigu mes sakom, kad žmogus iš esmės čia ir dabar daro kažkokią tai pasirinkimą, nesvarbu, įtakoja jį aplinka, neįtakoja, bet reikia žiūrėti į visą šitą procesą ne kaip kažkokio tai vieno žmogaus, o biškį iš toliau, kad yra žmonių grupės, yra klasės, yra klasių kova. Ir tik taip mes galime istoriją nagrinėti. Ir matot, iš šitų dviejų stovyklų, ta stovykla, kuriai priklausau aš, jinai yra labai maža, ten yra mažai žmonių. Iš visų, tarkime, Tarybų sąjungos, kurie buvo visi dialektiko materializmo filosofai, jie yra toj stovykloje, kuri ne mano. Mano stovykloje yra iš tokių žinomų žmonių, tikriausiai tik tai Sartre, prancūzas socialistas, bet jis buvo labai gilus dialektinio mąstymo žmogus, jis parašė knygą Būtis ir niekas, parašė jis dialektinio sąmonės, palaukit, kaip čia yra į lietuvių kalbą išversti, kritika dialektinio
išvestinės sąmonės, jo, va taip, jeigu bus lietuviškai. Va, tai ten jis, kadangi rašė maždaug kaip Hėgelis, jo tokia dialektinė kalba, viską išvedinėjo, tai aš kaip suprantu, niekas jo nesuprato normaliai ir neskaitė. Va. Dabar, jeigu jūs esate filosofas, to aš jau prie esmės privesiu, jūs tikriausiai girdėjot, kad dažnai va, tas klausimas yra, kas yra pirminis idėja arba materija, tuo pačiu metu dar prie jo yra kitas klausimas, toks papildomas, kas yra išvis pažintys, tai yra atributas arba modusas. Reiškia, žmonės, kurie nežino filosofijos kaip ir aš, tai jiems geriau aiškinti paprastai. Va, tipą mes turime materiją. Ir ten stopudovai garantuotai atsiranda visada sąmonė, nes tai tipai yra atributas, arba ta sąmonė kažkada kažkur tai atsitiktiniai gali atsirasti, tai yra modusas. Ir vat, tie dialektikai materialistai, kurie stovi tvirtai, kad vienas žmogus jo negali čia ir dabar kažko tai išspręsti, jie sako, kad tai yra atributas. Nu, vat, būtent kaip aš ir pasakojau čia neseniai, jo, kad atsiranda žmogus, paskui atsiranda kultūra, atsiranda ten įrankiai, per juos yra įtakom, atsiranda va, taip evoliucijos progrese su būtinumu, būtinai tą sąmonę, o ne šiaip jinai kažkur tai yra. Tai dabar žiūrėkit, kame čia yra visas tas bairis. Jeigu mes tokios logikos laikomės, tai iš esmės mes, kai turime kažką tai padaryti, kažkokį tai pasirinkimą padaryti, tai mano galva pati geriausia strategija yra nedaryti nieko. Todėl koks man tolkas, jeigu vis tiek ta istorija tęsiasi ten 100 metų, nu vat atsiras Lietuvoje bomžynas, aš pasėdėsiu užsienį, palauksiu, prikaupsiu dafiga pinigų, paskui čia bus bomžatnikas, žmonės susidarys sąlygos, jo ir žmonės ateis, ir pradės laimingai keisti savo ateitį. Koks man tolkas kažką tai daryti? Matot, visi šitie, čia tas pasidalybas į stovyklas, visi kitie tas idėjas, kur aš dėstau, tai yra iš tikrųjų labai, labai paviršutinis lygis. Tai yra toks pavyzdžius. Žmonės, kurie taip masto, jie nemasto filosofiškai. Jie iš esmės masto labai paviršutiniškai, kažkaip taktiškai bandant prisitaikyti prie gyvenimo ir kiekvienas pasirenka tokią stovyklą, kuri jam yra patrauklesnė, kur jam iš esmės yra iš tokių ekonominių pagrindų geriau prisitaikyti. Jo? Bet kur yra tiesa, kur yra esmė? Aš ją pastebėjau, kai dar nagrinėdavau dialektinę logiką Hėgelio. Pats tas klausimas, kurį visada užduoda marksistai, kas yra pirmesnis, materija arba idėja, jis yra durnas. Aš atsimenu dar prieš 7-8 metus, aš klausdavau tada tam profesoriaus Popovo YouTube, kad tai yra toks vienas iš Rusijos didelių labai tikrai gerų teoretikų marksizmo, aš įklausinėdavau, sakau, aš skaitau antrą Hėgelio knygą, jūs tik išmetėt absoliutinę idėją, aštinkuojam, kaip Marksas apvertėt viską, o kas vietoj idėjos absoliutinės, jis man nieko negalėjo atsakyti ir pykdavosi, nes jis galvoja, kad ir nereikia atsakyti. Ir dauguma žmonių taip mąsto, išskyrus, aišku, tokį filosofą kaip Sartrą. Tai kodėl šitas klausimas yra durnas? Visų pirmiausia, jis yra durnas iš loginių pagrindų ir iš faktinių pagrindų. Iš loginių pagrindų. Kai mes klausim, kas yra pirmesnis, materija arba idėja, mes jau įvedam į šitą klausimą laiką. Kai mes turim laiką, pats klausimas, kas yra pirmesnis, pasidarosi durnas, nes jau yra tas trečias reiškinys kaip laikas, kurį reikia atskirai nagrinėti. Bet jeigu yra laikas, iš kur tada atsirado laikas, čia kaip su Dievu gaunasi. Tipo, yra Dievas, o kas buvo iki Dievo? Nieko. čia klausimas debiliškas. Dabar faktiškai, jūs žiūrint, mes jau turim gerai išnagrinėtą kvantinę mechaniką, kur yra aišku, kad jokio laiko nėra. Kad jokio laiko nėra, aš supratau skaitydamas ir Hėgelio pirmąją knygą, kuri pasibaigė tokia kategorija, būtys knyga, jo iš mokslo logikos, kuri vadinasi absoliučiai nepažindama. Tai yra tokia materijos forma, kur tikrai nėra laiko. Ir taip yra iš tiesų, yra materijos forma, kur nėra laiko. Tai kvantinė mechanika, nes ten yra viskas vienu metu ir iškart. Tas pats Sartre filosofas, kuris vienintelis, kurį aš radau, kuris palaiko tą mano stovyklą, nu ir kelių marksistų, kurių niekas nežino, jis irgi rašo, kad yra tokia būties forma, kur yra absoliučiai tvirta ir tik tai ten jau paskui temporališkumas, laikas ją dekompensuoja. Čia bus, jis aprašo tai, ką rašo Hėgelis, tik biškai kitaip, nes tas Sartre jis yra antropocentristas, jis viską per žmogų aprašo, per žmogų tokį vaizdą, antropocentrizmą. Ir kas iš tikro, kam Hėgelis skaitėsi sunkiai, tai ir Sartras skaitėsi jiems daug lengviau, nes jie ten biškai supranta, kame baris, nes jis aprašo žmogaus psichologiją, taip toliau, ten tokie pavyzdžiai konkretus, ten yra biškai lengviau šitą dalyką suvokti. Bet taip arba kitaip,
tas pasklausimas, kas yra pirmesnis, jis yra debiliškas ir pagal faktą, kadangi mes turime materijos formų, kur laiko nėra. Tai kas atsirado pirmesnis ten, kur nėra laiko. Nesąmonė. Dabar normalus atsakymas yra paprastas, kad ir materija, ir idėja, jie egzistuoja vienu metu visada. Nėra tai, kažkas tai atsirado pirmas. Kai tu tai pasakai, tave iškart priskelia prie idealistų. Į tą patį klausimą, tarkim, kas yra pirmesnis sąmoniai, materija arba modusas. Dieve, taip, normaliai suformuluosiu tai, ką aš sakiau prieš tai. Tas pats klausimas, kas yra sąmonėm arba pažintys materijos atžvilgiu modusas arba atributas, Sartre, tarkim, atsako, kad ir ne tai, ir ne modusas, ir ne atributas. Ir jis yra teisus. Jūs kitaip nepaaiškinsit pasaulio, nes gaunasi visiška nesąmonė. Gaunasi, kad jeigu pasaulis yra toks, kaip klasikinis marksistas bando aprašyti, ir klasikinis dialektinis materialistas bando aprašyti, tada tai gaunasi pasaulis, kuriame nieko nereikia daryti. Jis iš tikrųjų yra determinuotas. Tu sėdėsi ir lauksi, kol tau susidarys sąlygos. O jos vis tiek susidarys, kadangi viskas determinuota. Yra toks, tarkim, gana žymus Rusijai filosofas Iljenkovas, tikriausiai kažkas taip jį girdėjo. Tai pas jį buvo vienas darbas, kurį jis niekad negalėjo publikuoti, nes jam iškart uždraustų visą akademinį gyvenimą. Jis buvo tos klasikinės stovyklos super gerbėjas ir kaip jis tą klausimą išsprendė, tarkim, apie kurį aš dabar sakau, tą problemą su to determinizmu. Jis rašė, kad visata yra užcikliuota iš tikro. Ir kai žmogus išsivysto iki pačio viršaus, viskas sprogsta ir vėl prasideda iš apačios. Matot, tai buvo žmogus protingas, vienas iš žymiausių tokių diamačikų Tarybų Sąjungoje. Ir kad bent kažkaip tai iš šito absurdo išsisukt, jis dar didesnį absurdą prirašė. Įsivaizduojat, protingas žmogus, filosofas, akademikas, rimtai rašo ten savo draugams, duoda pasiskaityti, kad tik nepastebėtų, kad iš tikro, aš turiu tokią teoriją, kad visata yra tokiu ciklu fiksuoja. Tai yra tokio lygmens nesąmonė, todėl kad žmogus net negalėjo įsivaizduoti, kad tą atsakymą, kas yra pirmesnis, nereikia atsakyti, nes klausimas pats yra durnas. Dabar tas pats Sartre, jisai gerai žinomas ir tam pačiam Iljenkovui ir kitiems dialektinio materializmo gerbėjams, kodėl jie tą stovyklą, kurią užužimų Sartre ir kiti, nesilaiko jos. Todėl, kad jie nesupranta, kas ten yra parašyta. Realiai, aš skaičiau, kritiką, tarkim, kaip tą patį Sartrą kritikuoja jo, nes man buvo didelė problema visą gyvenimą, aš neturėjau ko prisidengti, nes kai aš tai kažką tokio panašaus kalbų, tai į mane teisingai žiūri kaip į debilą, tipo kažkoks tai iššokėlis, jis šoka ir šneka, jo, be filosofijos išsilavinimo, kas yra tiesa. Ir aš pas tai suprasdavau, tai aš ir turėjau, bet paskui aš radau tą Sartrą ir dabar aš galiu visiems, nes jis tai yra profesionalus žmogus, Nobelio premijos laureatas, aišku, ne iš filosofijos, bet nesvarbu. Jau galima kaip autoritetą kišti visiems. Tai man dabar labai palengvėjo. Tai tas pats Sartre, jis, kai aprašydavo šitus dalykus, jam nereikėjo kažkokią tai nesąmonę išmastyti. Jis tiesiog dialektiškai, jo knyga Būtis ir niekas. Žingsnis po žingsnis gaudavo tik tais tai, ką tik tais yra manoma gauti, nes tai yra gyvenimo tiesa. Taip yra sudaryta materija. Kai tu dialektiškai nagrinėjai, kaip tikras mokslininkas, tu tą patį surasi. Tą patį surasdavo Hėgelis, tą patį surado Sartre, tą patį surasiu aš. Dabar forma būna kitokia. Hėgelis, tarkim, buvo objektyvus idealistas. Todėl ten, kur jis prieidavo prie objektyvaus idealizmo, jis pradėdavo kalbėti nesąmonę. Tas pats Sartre, jis yra antropocentristas. Jis gyveno 60 metais ir kai jam prieinama prie tos ribos mokslinės, kuris gyveno žmogus, buvo jo riba, jis ten biškai irgi nusišneka. Šiandien žmogus, kuris to užsiema, jis turi remtis jau šiuolaikinę chaoso teoriją. Jis jau nagrinės materiją kaip tokį, jam jau nereikės žmogų žiūrėti. Jis dar žingsnį toliau padarys. Bet ta tiesa, tas principas, jis išlieka visur, tas pats. Tik reikia, kai skaito tą filosofas, skaityti ne grinai, ką jis rašo, o matyti tą patį logikos judėjimo dialektinės, nes visas pasaulis jis juda dialektiškai. Tai tam Sartre nereikėjo tokių nesąmonių sugalvoti, jis tiesiog išrado tai, o ką jis išrado. Dabar jis išrado tai, ką mums leidžia geriau suprasti ir Overtono langus. Viena labai liūdna ir paprasta mintį. Jis išrado tai, kad žmogus, kuris šitame lokaliame, mūsų visatos sektorė, yra pati išsivyščiusi materija iš visų. O tai reiškia, kad žmogus yra pats laisviausias. Mes manipuliuojame materiją aplink savęs kaip norime,
O tai reiškia, kad mes nešame didžiausią atsakomybę, todėl kad mes turim iš visų materijos struktūrų didžiausią laisvę ir mes darom pasirinkimą kas sekundę, kas kartą, kas darant veiksmą, mes darom pasirinkimą. Ten, aišku, tas pasirinkimas jis yra visapusiškai ribotas, kadangi pats tai yra dialektinis materialistas, jis supranta ir apie aplinką visus baris, kaip tik tais nori, bet jis tą fokusą nuveda būtent į tai, kad žmogus visiškai atsakingas už kiekvieną savo veiksmą. Ir dėl to jis, tas Sartre, yra itin populiarus. Kodėl? Todėl, kad yra dar viena liūdna išvada, kad kadangi mes esame labai atsakingi, tai mums atskrenda ir už kiekvieną veiksmą atsakyk. O ką mes už tai gaunam? O gauname už tai ne mes, o gauname už tai visus bairius žmonija. Ir gaunasi tokia biški debiliška situacija. Tu šitame gyvenime lygtais vargi, o gauna žmonija. Tai žmogus, kai jis čia ir dabar gyvena, tai jis kartais pamasto, ką man to reikia. Ir be filosofijos tikros, jeigu tai žmogus nežino, tarkim, jis nesupranta, kaip veikia pasaulis, kodėl gauna žmonija, kodėl jam iš tikro verta investuoti į žmoniją, jo ir taip toliau. Jam atrodo iš šio tokio mažo gyvenimo, kad viskas yra beprasmiška. Būtent todėl, kad taip yra. Jeigu jis turint laisvę, daro kažkokius tai veiksmus, kad ten vietoj, kad pakovotų už tą laisvę, pakep šašlyką, tai jis pats savo prasmingą gyvenimą padaro beprasmingų. Ir taip toliau. Tai aš manau, kad tas Sartre, kurį taip labai nepriima dialektiniai materialistai, visų pirmiausia ne dėl to, kad jie dar jį nesupranta, ką jis parašė, nes ten biškai reikia įsiskaityti, o dar ir dėl to, kad jo išvados yra labai liūdnos daugumai žmonių. Todėl, kad jie turės tada pripažinti, kad čia ir dabar, kiekvieną sekundę, jie yra atsakingi už viso pasaulio pasikeitimus. Ir tai neatrodo kvailai, tai nėra kažkokia tai propaganda, agitacija, ten per mažius žingsnius, vartonų langus, viską pakeisti. O tai yra reali materijos eiga. Ta žmogus, kuris yra vienetas, jis turi absoliučią laisvę keisti gyvenimą aplink savęs ir po truputį keisis ir pati aplinka. Bet viskas prasideda nuo pačio žmogaus pasirinkimo. Čia ir dabar kiekvienas iš jūsų ir aš, kas dabar sėdi, turi tą laisvę padaryti kitą veiksmą, pastatyti laiką, ten pasidarinti šairų, nueiti į protestą, kažką tai darbę, išeiti iš darbo, pakeisti kitą. Kaip tai nebeatrodytų sunku, kaip nespausto aplinkybės, paskutintąjį žodį pasako pats žmogus. Ir jis pasako tą žodį, ten Sartre tai labai gerai parodo, kad vienintelis žodis tai yra veiksmas, kito nėra. Tai irgi ten yra, matot, Sartre jis yra dialektikas, jis labai viską super aprašo. Bet tai yra akivaizdu ir iš paprasto gyvenimo, kad vienintelis žodis tai yra veiksmas ir taip toliau. Todėl tie Overtono langai, jeigu jo žiūrėti dialektinių materializmų atsirėmus ant tos filosofijos ir tos laikos, kur aš stoviu, tai yra mūsų visų pasikeitimo pagrindas. Kai mes norime kažką tai pakeisti, reikia galvoti ne apie tai, kaip pakeisti aplinką, o apie veiksmą, kurį aš galiu padaryti čia ir dabar, nes būtent taip yra struktūruota materija. Mes valdome savo veiksmą, mes turim čia absoliučią laisvę ir mes už tai nešam atsakomybę. Tarkim, kaip aš savo gyvenimą gyvenu, aš darau visokius veiksmus. Man iš tikro nėra svarbu, ar aš pakeisiu tą aplinką ar ne. Todėl, kad aš tai, nekontroliuoju, bet man yra svarbu daryti viską link tos aplinkos pasikeitimo. O jeigu kiti žmonės nenorės, nepalaikys, neprisijungs, tai nėra mano reikalas. Aš gyvenu savo gyvenimą, kaip aš jį gyvenu. O ką kiti žmonės gyvena, kaip jie ten gyvena. Kas gausis gale, koks skirtumas. Tas pats Sartre, tarkim, jis labai gerai aprašo ir kas yra mirtis, kad iš vis nėra mirties tau, yra mirtis tik tai kitiems. Nes kai tu miršti, tavo iš viso yra pofigu ir taip toliau. Čia irgi prie šito viskas prisideda. Mes gyvenam ir gyvenam, darai savo reikalą ir darai, bet tu už jį pilnai atsakai. Taip pat, kai žmonės jums sakys, kad reikia laukti, kol bus visiška žopa, o dabar yra beprasmiška daryti, tai yra žmonės, kurie patys save apgauna. Jie turi kiekvieną sekundę tą pasirinkimą, jie gali tą pasirinkimą daryti, bet jie pasirinka jo nebedaryti. Ir vėlgi, kad žmonės pasirinktų tai realiai, visi masiškai, tai turi būti ir išsilavinimas labai aukšto lygio filosofinis, nes žmogų reikia paaiškinti, kodėl
verta investuoti į žmoniją, o ne į save. Ir čia jau atskiras klausimas. Todėl irgi negalime pasakyti, kad žmogus, kuris nepasirenka kažką tai daryti, jis yra ten kažkoks tai blogas. Jo. Tikriausiai jis yra blogai informuotas. Vat. Na, tiek šiandien norėjau pasvarstyti apie visokius filosofinius dalykus, jo kad būtų įvairovės. Gal jūs kažką naujo sužinojat, gal ne. O štai tiek šiandien ir viskas. Ačiū uždėmesį ir iki susitikimo kitą kartą. Laimingai.